Kokios sveikos mitybos rekomendacijos žmonėms sergantiems širdies ir kraujagyslių ligomis? Valgyti viską galima, bet saikingai. Jokių ypatingų dietų mes taip primiktinai nesiūlome. Mes sakome, žinokime visada saiką. Valgome dažnai, saikingai, neprisivalgome nakčiai. Kaip žmogų veikia pirtis? Ar lankantis pirtyje kas savaitę reikia vartoti papildomai kažkokių tai elementų žmogui? Jeigu ligonis yra sąlyginai sveikas, tai aš manau, irgi saikingai tai pirtim pasinaudojus, gal ir nieko ypatingo nereiktų, bet mes primename, kad jeigu jūs buvote karštoje pirtyje, jeigu jūs prakaitavote, galbūt reikia papildyti skysčių balansą, o kaip puikiai suprantame, jeigu jūs išprakaitavote gausiau, gal reikėtų panaudoti ir mikroelementų. Mano asmeniška nuomonė, toks nesaikingas džiaugimasis pirtimi, labai aukšta temperatūra, ilgas buvimas toje temperatūroje, tai nėra sveika. Sakyčiau, yra dar toks drastiškas sprendimas iš karštos pirties žingsniuoti ar į eketę, ar po labai šaltų ledinių dušų. Šitokios permainingos temperatūros nepalankiai labai veikia žmogaus organizmą ir tokių drąsuolių mes turime savo pacientų tarpe. Žinom, kad rūkimas, alkoholis, nutukimas yra širdies priešai. O kaip veikia širdį, jei nerūkantis žmogus patenka į patalpą, kurioje yra prirūkyta? Jis yra vadinamas pasyvus rūkorius. Kada mes kalbame apie rūkimo žalą, mes kreipiamės ir į tuos užkietėjusius rūkorius, jeigu jūs jau nebeturite valios, tai prašau, nerūkykite gyvenamojoj patalpoj, nerūkykite patalpoj, kur yra vaikų, nerūkykite ypatingai patalpoj, kur yra nėščia moteris. Nes mes tampame pasyvus rūkoriai, kur ir visas šitas nikotinas kenkia ir tiem pasyviem rūkoriam. Mes ne tik sau kenkiame, bet mūsų aplinkiniam. Artėja vasara, atostogų metas. Net ir sveikiems žmonėms nuo karščio pradeda smarkiau plakti širdis. O tie žmonės, kurie serga širdies ir kraujagyslių lygomis, vasaros laukia išsitempę. Kad karšta saulė nesugadintų atostogų, ką rekomenduotumėt tokiems žmonėms? Labai džiaugti saulės spinduliais visiems nerekomenduotume. Tiesiog dabar nebebūtina nuo ryto iki vakaro būti saulėje arba gulėti pliaže. Pasinaudokime saulės teikiamais malonumais rytinėmis valandomis, popietinėmis valandomis, o per pačius karščius nerekomenduojame būti saulėje. Daugiau pasidžiaugti po vėsiu ir visada būti pridengus galvą ir nešiuoti akinius nuo saulės, nes saulė nepadeda ir akim. Teko skaityti, kad Prancūzijoje mirštamumas nuo širdies ligų yra mažesnis negu kitose išsivysčiusiose šalyse. Nors prancūzai ir pasižymi gausių riebalų vartojimų, rūkimų, nedideliu fiziniu aktyvimu ir geria daug raudonojo vyno. Kodėl sergamumas mažesnis? Gal vynas į naudą? Mes galim sutikti, kad vyno taurė turbūt būtų mums naudinga, bet išgerus vyno taurę reikia sustoti. Daugiau nerekomenduočiau. O prancūzai galbūt jų ir genetika palankesnė, jų šiek tiek ir mitybos racionas yra kitoks, jų mityboje nėra daug sočiųjų riebalų ir negalima pasakyti, kad jie gausiai valgo. Jie galvoja, ką deda į burną. Jie žuvies daugiau vartoja. Jų maistas lengvesnis negu mūsų. Kada ir kokius tyrimus rekomenduojama atlikti, norint laiku diagnozuoti širdies ir kraujagyslių ligas? Kada tie pirmieji simptomai, kada jau žmogui reikia susirūpinti? Jeigu jūsų sveikata gera, jeigu neturite jokių simptomų, tai galėčiau pasakyti, kad galbūt nuo 40 metų reikėtų vieną kartą metuose užsirašyti kardiogramą, atlikti visą riebalų apykaitos patikrinimą, pasitikrinti savo gliukozės kiekį kraujyje. Tai manyčiau, apie savo sveikatą aktyviau, esant ir gerai savijautai, reikia pradėti tikrintis ir domėtis nuo 40. Bet aišku, jeigu atsiranda kokie požymiai, jeigu pastebite, kad pavargstate, jeigu yra padidintas spaudimas, jeigu yra koks nors neritmiškas širdies plakimas, reikia ateiti bet kada. Kokie mokslo atradimai gydant širdies ir kraujagyslių ligas ir koks Lietuvos mokslininkų indėlis šioje srityje?
Aš noriu pasakyti, kad Lietuvos mokslininkai yra lygiaverčiai partneriai su pačiomis garsiausiamis pasaulio klinikomis. Mes galime didžiuotis, kad mūsų nedidelėje valstybėje mes praktiškai atliekame visus tyrimus. Turime visas technologinės galimybės atlikti tyrimus, kaip atlieka visos garsiosios pasaulio klinikos. Jeigu kalbame apie širdies ir kraujagyslių ligas, tai mes galime atlikti intervencinį tyrimą, vadinamą angiografiją. Mes turime magnetinį rezonanso tyrimą, mes turime pozitroninę emisinę tomografiją, mes turime miokardo perfuzijos tyrimą radioizotopais. Mūsų šaunus kardiochirurgai atlieka unikalias širdies kraujagyslių jagislių operacijas įvairiame amžiaus periode. Galiu pasakyti, mūsų vyriausia turbūt pacientė, kurią mes šiandien didžiuojamės, buvo 95. Buvo atstatytos gražiausiai kraujagyslės ir ta pacientė sakė, jeigu mes abejojame jos gydimų ryštų operuoti ją, jin pasakė, aš jums pažadu, kad aš sulauksiu 100 metų. Ir praėjus 5 mes išgirdome malonų skambutį, jūs sveikina 100-metę prieš 5 metus operuota pacientė. Taigi, amžius neriba atlikti visas sudėtingiausias operacijas ir mes tas visas galimybės ir medikamentinių, ir chirurginių, ir ištyrimo požiūrį Lietuvoje turime. Ko galbūt mes pasigendame, labai pasaulyje plačiai vykdomi genetiniai tyrimai. Mes vejamės, bet dar pilnai galbūt nesame pasivyje. Noriu pasakyti, kad Lietuvų tauta yra gabi, veržli ir mes turime kuo didžiuotis. Mes turime viską ir sugebame viską atlikti.